Kaunas vasario 16-ąją minėjo valstybės atkūrimo penkmetį. Po visų iškilmių vakare senelis Kaunas iliuminacijomis grožėjosi. Gatvėse žmonės ramiai savo vaikšto, gėrėsi, žiūrinėja į žvaigždutėmis beriančias raketas. Tarytum iš rytų aidas irgi netaip jaudina, netaip gaivina. Visos įstaigos šimtų šimtais elektros trispalvių lempučių iš oro ir vidaus apšviečiamos iliuminuojasi. Stepono Dariaus pastangomis miestas skyrė 3,5 hektaro žemės stadionui statyti. Jis paruošė šio stadiono projektą, vadovavo jo statybai ir net pats darbavosi su kastuvu. Stadionas iškilo jungtinėmis kauniečių pajėgomis. Suaukotų lėšų pakako tik statybinėms medžiagoms. Tad statė ir įrengė savanoriai, pasikonsultuodami su atlygio neprašiusiais architektais. Potvinis. Kovo 7 diena buvo sekmadienis, bet tos dienos rytą įprastos šventadienio rimties nebuvo nė kvapo. Štai Lietuva skelbė, kad dar šeštadienio pareičiais vanduo tiek pakilo, kad iki Laisvės alėjos nuo vandens beliko nedaugiau kaip tik 10 žingsnių. Jau pirmą potvinio dieną vanduo ėmė sunktis į Vytauto bažnyčios vidų. Apsemtas buvo ir šalia buvęs kanauninko Juozo Tumo Vaižganto būstas. Birželio 12 dieną pradėjo veikti Kauno radiofonas. Radijas tarpukariu buvo prestižinė priemonė, nes reikėjo nusipirkti įrenginį, mokėti abonementinį mokestį. Prasidėjus transliacijoms Lietuvos radija klausė apie 1000 gyventojų, vėliau klausytojų daugėjo dėl piratavimo. Dramos artistas Borisas Dauguvietis per 4 vėjų radio poezo koncertą net atsiprašė prieš mikrofoną, kad be frako ir be galstuko išeina eilių deklamuoti. Žodžiu, iš šalies žiūrint keistoka turbūt atrodo, kad pilname prote žmogus stovi prieš kažkokią vaksinę dėžutę, daro grimasas, linguoja galvą, mosuoja rankom ir bendrai elgiasi, kaip kartais Kalvarijos ligoniniai kai kurie pacientai kad elgiasi. Net ir ponas Babickas, kurio balsą visi Lietuvos radio klausytojai puikiausiai pažįsta, pasibaigus radio programai, sakydamas labanakt, dar neatprato žemai prieš mikrofoną nusilenkti. Alio, alio, Lietuvos radijas Kaunas. Ibe Wolfas ir Engelman savininkai sujungė abi gamyklas ir tapo didžiausia to meto alaus gamintoje Lietuvoje. Bendrovėje dirbo 120 žmonių. Lietuvos katalikų blaivybės draugijos centro valdyba visose laikraščiuose paskelbė konkursą blaivininkų himnui parašyti. Laimėjusiam konkursą paskirta 100 litų premija. Linkėtina, kad himnas pasisektų. Oficialiai Kaune užregistruota 249 prostitutės, neoficialus skaičius apie 1000. Šeimininkė laikydavo po 6-7 merginas, iš gražesnių reikalaudavo 20-30 litų per parą. Nors apsilankydavo ir turtingesni klientai, bet daugumą sudarė žydų lenkų jaunimas, jūreiviai rečiau darbininkai. Be laukiamų paslaugų, klientai dažnai dar gaudavo ir priedo, įvairių užkratų. Gerai apmokamos prostitutės sėdėdavo restoranuose viešbučiuose, Versalyje, Lozanoje, siurpčiojo likerį ir viliodavo pinigingus ponus. Žemesnio rango prostitutės rinkdavosi Aldono šokio aikštelėje, pigiausiamis prostitutėmis išgarsėjo Nemuno gatvė Kaune, kur prostitutė kainuodavo 3-5 litus. Lengvo elgesio merginas galima buvo sutikti ir miesto sode stotyje Ažolyne. Sukurtas lietuviškas filmas Kareivis Lietuvos gynėjas. Filmo tikslas kuo daugiau komiškų situacijų ir įrodyti, kad kariuomenė gali suformuoti tikrą vyrą net iš puskvailio. Bandymai susirasti gyvenimo partnerį per skelbimus. Nesupliuškė, neišdykėlė, o švari šeimininkė mėgstų susitikimą ir viską, kas gera. Aš noriu, kad visas turtas ir laimė būtų jis pats. Šviesi, dora, tik bėdna. Gavau persiskyrimą, kad mano moteris paleistuvavo. Turiu 11 metų vaiką, kurį teismas man priskyrė. Pirmoji moteris buvo anglikė, o dabar norėčiau lietuvaitės, merginos ar našlės. Norėčiau su mergina ar moterim susirašinėti, nepaisant kokį gyvenimą vedė pirmiaus, kad tik sutiktų apsivedus gerai gyventi. Birželio 25-ą Liepos 19-ą dieną ANBO 4 skadrilė, vadovaujama brigados generolo Antano Gustainio, nepaprastai tiksliai apskrido Europą ir aplankė 12 valstybių sostinės. Į Lietuvą atkeliavo 22 tūkstančiai dėžių, 1100 tonų apelsinų iš Palestinos. Tai buvo paskutinė galimybė pigiai ir iki soties prisivalgyti šių vaisių. Po to karas ir sovietmetis.
Kaune okupacinė kariuomenė pasirodė 1940 m. birželio 15 dienos pavakary. Miestas 19 valandą jau buvo užimtas. Pasak pulkininko Juozo Tumo, apie 18 valandą vakaro rusų tankai buvo užėmę visus tiltus per Nemuną ir Nerį, Kauno aerodromo ir radijo stotį.